Gerą pavakarę, sveikinamės iš Marijampolės. Čia visai netrukus startuos dar vienas. Čia bus po rinktinių lango. Lietuvos suaugusių vyrų rinktinė jau rytoj žais prieš Liuksemburgą. Čia bandymas iš toli ir smūgis šalia už komandos garbė, tiesa, aišku, ne šį sezoną. Čia kaip nesėkmingai žaidžia Marijampolės ekipo ir nepasinaudoja galimybę. Perdamas Raštučiui, atkeliauja kamuolys iki Obaros ir 1-0. Tomočika Obara 10 minutę, jau tiksliau 11 minutę mušo įvartį. Penktasis įvartis. Jo sąskaitoje. Haroldas Serventa vėlgi žaidžia gražiai. Komandos kapitonas. Raštutis per daug atleidžia kamulį, bet kaip žaidžia Danas Šimkevičius. Oi, vartininko klaida ir piktas turėtų būti Danas. Prasileidžia įvartį ir tai įvartis jau po Panevėžio komandos klaidos. Raštutis atrodo jau prarado ten tą momentą, šiek tiek per toli atleido komandos garbę, tiesa, aišku, ne šį sezoną. Čia kaip nesėkmingai žaidžia Marijampolės ekipo ir nepasinaudoja galimybę. Panevėžiečiai. Tas antrasis įvartis Marijampolės komandoje. Čia dar vienas pavojingas momentas. Trumpi perdavimai ir Gigoras priešais vartus. Galimybė dar padidinti. Jo perdavimas čia į priekį, Nojus Lukšys. Gražus jo polinėlis, čia galima mušti, bet šiek tiek per toli atleido kamulį Varnas. Darius Jurgelevičius ten tiesiog bandė nudirbti teisėjo darbą ir matavo atstumą čia ir turėjo. Dar buvo vienas kitas Marijampolės bandymas, matėme ir pavojingą baudos smūgį. Igoras, jo šūvis. Igoras vėl kaip skirto perdamus Brazilas. Raštutis jungiasi ir Ignas Zigmantas, galima jam atlikti perdamą, Raštutis eina iki galo, 3-0. 3-0 ir pats Ignas išsprendžia visus reikalus, nueina iki pat finišo tiesiosios. Šeštas jo įvartis. Artėja. Šį sezoną pradėjęs kaip Kazlų Rūdos Šilas, o dabar tai yra Marijampolės City ekipa, ketvirtas įvartis. Na dabar jau tiesiog pradeda daužyti Panevėžio komandą Marijampolė. Tomočika Obara, jo dublis. Ir vėlgi, Aironas Rakšelis čia dar pabandė, griebė jau už marškinėlių. Na, tokia, na aišku, situacija rungtynėse komandai nėra džiuginanti. Vėlgi, nesusikalbėjimas, penktas įvartis, 5-0. Ignas Raštutis. Ir jo antras įvartis. Na vėlgi, subirėjusi Panevėžio gynyba, kol jūs stebite gynyboje likęs Panevėžio komandos gynėjų ketvirtas, bet jau baudos aikštelėje. Tomočiko Barą, Šimkevičius šį kartą gelbėjo. Toks smūgis, tiesiai į Zenkevičius. Šiuojant visus kitus penkis mačius, bent jau iki šio momento, per visus kitus tuos penkis mačius yra įkritę 6 įvarčiai, čia Audrius Brokas. Jamoto ir smūgis šalia vartų. Ir Audrius Brokas čia vėl dešinėje, vienas prieš vieną, gražiai įveikia varžovo, 11 metrų baudinys. Ar bus hetrikas? 6-0, trečiasis Igno įvartis. Ir visi jie per antrą kėlinį ir iškart dvigubas Marijampolės komandos keitimas. Dar nespėjus atvėsti tam įvarčio džiaugsmui. Kalbant apie pirmą lygą, žais birželio 12.